Viskas yra. Saulius Etrija, Povilas Etrija ir laida Dvi galvos geriau Etrija. Sveiki gyvi. Kas savaitę atsakome jūsų klausimus apie gyvenimą darbe. Toks skambus pavadinimas gyvenimas darbe. Tai Saulius Jovaišas, vadovų konsultantas. Ir Povilas Petrauskas, koučingo specialistas. Ačiū, ačiū Sauliau. Sveiki atvykę į laidą. Dešimtąjį kartą, dešimtoji laida. Dvi galvos geriau. Fanfarų ir mūsų rėmėjas, kuriuo labai džiaugiamės ir kiekvieną savaitę džiaugiamės dovanomis ir taip pat to, kas su mumis, Audioteka LT, kai nėra laiko knygoms. Ir jau turbūt tie, kurie žiūrite ne pirmą kartą, žinot, kad su kodu dvi galvos gaunasi 50% pigiau šviestis, tobulėti ir, reiškia, eiti ten, kur norim eiti, o ne ten, kur pasiūti. Tai dvi galvos kodas pagal nuorodą, kuri bus komentaruose. Šio savaitės knyga, tai yra šitą nuorodą galios savaitę laiko iki Liepos 28 dienos, yra John Careiru. Ar Careiru, nesakai, nežinau, kaip jis įmėkia kirčiuoti, bet yra tokia knyga Blogas kraujas. Ir knyga apie kaip čia, sunkų startupų gyvenimą, o dar tikstau vieno startupo sunkų gyvenimą ir jo klientų sunkų gyvenimą. Galimas ir detektyvas, turbūt, tam tikrą prasme. Bet toks žurnalistinis detektyvas, publicistika, bet labai smagus klausimasis, vat, turbūt taip tikiausiai. Tai John Careiru ir Blogas kraujas su kodu dvi galvos, 50% nuolaida šiai savaitėj. Labai, labai kviečiame. Ir aš turiu pripažinti, kad atėjo ta diena, kai šį kartą aš nesuskaitęs klausęs tos knygos. Tai yes. Man, žinok, 3 valandos kelio, aš jaučiu, kad pusę jos beveik perklausysiu 1,5 karto greitesniu klausimu to dažnu, kaip ten jisai susidėlioja. Va, kur yra grožis, kada, kaip trumpėja kelionė, kada turi ką klausyti. Vienareikšmiškai. Reikia klausyti kaimyną. Absoliučiai. Taip, bet kokiu atveju rekomendacija, džiaugiamės, kad Audioteka prisideda prie mūsų ir mes turime klausimų iš serijos klaus, ko nori, kas realiai kas susiję tam vat, gyvenime darbe. Ir klausimai kartais būna iš praeitos savaitės, kažkuris vienas likęs, šiandien vieną tokį būtent turim, klausimų, kurių laukiam tiesioginėme eteryje, arba klausimai ir arba klausimai, kurie pas mus atkeliauja savaitės bėgyje. Susitikimuose atskirai galbūt per socialinę mediją, YouTube kanaluose ir taip toliau transliuojam. Šiandien atsakinėjam, Saulius tiek aš, meskit mum klausimų, tiesioginėme eteryje, kai kuriuos turim iš praeito savaitės ir pradedam iš karto vienu iš jų, Sauliau, pasiruošęs. Taip. Praeito savaitės klausimas. Jo, praeitų savaitės klausimas, kurį mes nespėjome atsakyti ir pasilikome šiai savaitėje, tai yra, daugiau gal situaciją reikėtų nupasakoti, yra, turim situaciją, kurioje administracijos vadovė, sakyčiau, kaip yra, tiesa, moteris, administracijos vadovė, tai svarbi detalė, administracijos vadovė, kurios uždavinys yra padaryti taip, kad organizacijoje dirbantys žmonės laikytųsi tvarkų, tai reiškia, ne tik tai ateit laikų į darbą arba išeiti iš darbo, tai ne tai yra nėra taip svarbu, bet tarkim, pildyti teisingą dokumentaciją, ataskaitos, pildyti, reiškia, klientų tarnavimo programą, projektų valdymo programą, tai yra daryti viską tvarkingai, kad visą tai, ką jie daro, taptų organizacijos turtu, o ne čia, būtų vis dar jų. Ir čia turi iššūkį, kadangi realiai jinai dirba industrijoje, kuri yra tokia tradiciškai laikoma vyriška industrija. Ir tie visi žmonės, kurie turi pildyti tas tvarkas, laikytis tvarkų, yra vyrai. Ir šalia to yra, kaip čia švelniai tariant, kūrybiškos natūros. Dar švelniai tariant, mano, kad yra vieninteliai protingi kambaryje. Kaip žinia, ir žodžiu, neįvelnio tų tvarkų nesilaiko. Nu, gal ne taip, kad visiškai visi, bet, reiškia, dominuojantis dalykas yra vienų tvarkų biški laikosi. Laiks nuo laiko, jam primena, jinai bando, reiškia, kažką tai daryti. Konfliktas kyla, nelabai kas jos klauso, nelabai kas girdi, o problema dar yra ta, kad iš jos reikalauja jos tiesioginis vadovas, kuris nėra jiems tiesioginis vadovas, yra tik tai jai tiesioginis vadovas, o jinai nėra jiems tiesioginė vadovė, bet reikia gauti rezultatą ir iš to vietoj stringa ir niekaip nepaina, kad visiems būtų gerai. Ką Povilai galvoja iš to klausimą? Ką daryti? Tarsi realiai klausimas yra, ką daryti? Kaip jūs pagažinai, ką daryti? Kadangi vis tiek, žinai, sunku, neįsigilinus labai
taip nuodugniai visą situaciją, tai tada tiesiog paliekant, aš bent leisiu savo šitą klausimą atsakyti tokiais paliekant keliais tipsais, galbūt jų kombinacija kažkaip tai rasis, galbūt vienas iš jų bus būtent apie tai, kas reikalinga. Ir aš taip išsižinai va, tavo vardinime nuo pabaigos. Ir kalba apie tą, tas skaitingas tam, tas atskaitingas, tas neatskaitingas, tas ten tiesioginis, tas netiesioginis pavaldumas. Gal vis dėlto tai yra laikas persižiūrėt ir labai gera to pačiu proga persižiūrėt struktūrą. Kaipgi vis dėlto ten galėtų veikti geriausiai, jeigu mes tiksliai aiškiai žinome, ko siekiam. Tai pirmas dalykas struktūra, antras kelias vedantis į labai konkretų, aišku, iškomunikavimą, kokie yra organizacijos tikslai, kas už juos atsakingas, kitaip sakant, kas yra atsakingas ir kas ir kaip yra atskaitingi. Nes atsakingi gali būti visi, o jeigu nėra atskaitingi, tai tada pamirškime rezultatus. Nebūna čia, tada gausis visą laiką toks mini pasiteisinimas, o jeigu yra pasiteisinimai, tai ko tikrai nėra, tai nėra rezultatų, nes nu, jie neina kartu, aš nesu matęs, kad žiūrėk ir pasiteisin galiu ir rezultatus padarau, tai taip nebūna. Tai čia tas antras, žinai, kuris man taip, žinai, šaunantis į galvą yra. Ir kitas dalykas, trečias, aš galbūt tokiu, jis gali būti ne tai, kad vainikuojantis, bet apimantis. Vis persitikrint, pasižiūrėt į dėmesį kreipiant į koks yra ryšys. Santykis, koks yra santykis, kad kur tą santykį, kad žmonės šiaip iš principo, jie, kaip čia sako, natūroj, iš natūros, tai jie vis nori padėti. Prigimti žmogaus yra padėti. Aš noriu, paprašyti kas nors, nu, padėti norėtųsi ir taip toliau. Tai vat, kai tas ryšys yra, tada susižiūrėti, kuo kiekvienas gali būti naudingas, vardant to didesnio tikslo. Tai kai tikslas yra kažkoks aiškus įvardintas, ryšį kurtis lengviau, pasižiūrėti, kuo aš galbūt naudingas esu kiekvienoje situacijoje konkrečiam žmogui, kad ir nepavaldžiam, ar ten hierarchiškai kitaip pasidėšiušiam, gal aš galiu kažkuo tai pagelbėti. Ir natūraliai, kai žmogus kažką gero padaro, kitas jaučiasi šiek tiek įsipareigojęs. Tai aš tokiais trim etapais susižiūrėčiau ir pažiūrėčiau šitą situaciją. Pati struktūra, tada big picture, toks didesnis vaizdas, apsitar dėl tikslo, susiderint visus lūkesčius ir tada kuriant ryšį per laiką ir pasižiūrėt, ar mes judam kažkokiais tai matavimo vienetais, ar artėjam prie tikslo, ar ne, jeigu neartėjam, nu, tada reikia vėl viską nuo pradžių ir tas toksai fail fast, toks greičiau padaryk klaidą, nors mažais kažkokiais žingsniais greičiau padaryk klaidą, kad žinotum, ką reikia taisyti. Bonusas viso šito reikalo yra tai, kad gal klaidos nepadarys, yra tokia tikimybė. Tai aš bent taip komentuočiau. Aš dar pridurčiau prie tų dar keletą tokių kaip ir tikslų situacijos, tai visų pirma, mes turim suprasti ir klausėja turėtų suprasti, kad visų tvarkų ir procedūrų paskirtis yra ne kontroliuoti darbuotojus. Paskirtis yra padėti jiems padaryti darbą. Tai. Ir jeigu jie pati suprastų tą dalyką, kad tai būtent paskirtis yra ne kontrolė, o paskirtis yra padėti padaryti darbą, tai greičiausiai tą santykį, apie kurį tu kalbės, sukurt bus lengviau ir paprasčiau, nes pasikeis žmogus komunikacija. Aš žinau tokių situacijų ir kada žmogus iš tikrųjų atsakingas, kropštus ir supranta, kad tos tvarkos yra svarbios ir reikalingos, tačiau kartais, ypač kai nesigauna ilgesnį laiką, užsisuka ir tada tvarkos tampa, nu, dėl tvarkų. Tai yra pats žmogus jau supranta, kad jam tiesiog svarbiausia išmušti, kad būtų tvarka. Ir atitinkamai mes suprantam, kad tada kiti žmonės, kurie tvarkų nekenčia arba nemėgsta, ypač kai nesupranta, kam jis reikalingos, galvoja, kad tam žmogui daugiau nieks nerūpi išskyrus tvarkos. Tai tada ir reiškia, jis nieko nesupranta. Reiškia, jis nesupranta, kokiam biznyje yra, nesupranta, kur mes einam, ir tai kažkas yra svarbiausias. Tai čia, manau, kad nuo to sąmoningumo reikėtų pradėti. Ir antras dalykas, jeigu jau pats supranti, kad jos yra skirtos padėti kitiems pasiekti rezultatą, tai va čia yra ta žinutė, su kuria reikia eiti pas žmonės. Ir jiems padėti suvokti, kodėl, kokiu būdu tos tvarkos gali būti naudingos jiems. Ir kaip rodo praktika, kol neatsiranda precedentas, kad dažnai tvarka įvyko. Ir tai kažkaip prisidėjo prie rezultato. Ir kada tu, kaip žmogus atsakingas už tvarką, sakai, žiūrėkit, man, va, padarėm. Ir matot, va. Tos mažos pergalės, kad kažkas gaunasi. Jo, kaip tu sakai, žinai, pažingsnelės. Ir va, paėjo, va, kodėl jūs tikalingos tos tvarkos. Žinai. Tai va, tas, manau, kad šalia to, kad tu sakai, ir big picture, ir prasmė, ir šiai kokie tikslai,
ir santykiai, dar šalia to reikalinga nuostata paties žmogaus suvokimo, kam viso to reikia, ir švietimas, tam tikras, ne, šviesti žmonės, kad irgi suprastų, kad dauguma žmonių įsivaizduoja tvarkas kaip tiesiog papildomą kontrolės įrankį ir tiek. O tai yra, ir tada atsiranda mikromanagementas. Tada. Ir dar tas tokia mažytė tarsi norisi priminti, kad nu, kai labai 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 reikalauji, kad laikytis tvarkų, laikytumės tvarkų, tu žiauriai norisi nesilaikyti. Prigimtis. Tiesiog prigimtis. Ir dar pacanam, žinai. Vis tiek kažkur širdyje visi, reiškia, nesvarbu, kad po 40-50 metų, vis tiek širdyje pacanai. Tai kuo labiau reikalauja. Kažkur dar neįsilakstęs. Tai sakai, taip, dar benys. Ok, super, gerai, apžvelgiam truputėlį. Šaunu, gerai. Ok, mes laukiam klausimų jūsų čia ir dabar. Jie visą laiką turi prioritetą prieš tos, kurie atkeliauja laiškais ar žinutėmis. Tai principas labai paprastas. Užrašot, jeigu jaučiatės fainai, viskas jums okay, galite užrašyti tiesioginį metrį. Tai tiesioginis eteris kiekvieną antradienį nuo 4 po pietų ir paskui viskas įrašai lieka. Ir Facebook'e, LinkedIn profiliuose, YouTube, tiek Sauliaus. Dabar tik tai galvoju, Sauliau, kuriam YouTube kanale? Vadovavimas LT. Aš nuorodas bet kokiu atveju paliksiu, tai tiek ir pasaulių YouTube kanale galima ir klausti, ir pamatyti. Povilas Petrauskas Pro, man atrodo. Nu, irgi nuoroda įmesiu, bus tada matoma. Tai visa tai tenai. Ir turim dar vieną klausimą dabar, tada turbūt, kol dar nėra gyva meterija, aš pasiimu tada, jeigu nieko prieš, iš praeito savaitės laišku tiesiog žmogus parašė, ganėtinai tokia išsami situacija, pasižiūrėkime. Vienas kas dalykas, tai tiek Saulius nežino, kurie klausimai yra pas mane atkeliaujantys, tiek aš nežinau, kas pas Saulių atkeliavo. Tai mes neturim kaip pasiruošti, mes kartais turim vieną kitą tokį, nu, kad vat, fainiau, kad aš galbūt žinau tą klausimą, bet žiūrėsim, kaip tau reikia. Taip tau reikia. Gerai, žiūrėk. Ar žmogus intravertas gali tapti produktyviu aukšto lygio vadovu? Sauliau, Povilai, kokios jūsų nuomonė galėtų būti intraverto kaip potencialaus arba esamo vadovo stipriosios ir silpnosios pusės? Į ką toks žmogus turėtų labiau kreipti dėmesį, ką tobulinti, galbūt net kažkur tai save kabutėse taip įvardinta laužyti, norėdamas aukti ir tobulėti kaip geras vadovas? Toks va, išsamus klausimas su keliais klausimais. Na. Turbūt čia, nu jo, čia daug visko. Visų pirma, tai iškart noriu sakyti, kad taip gali ir vienareikšmiai gali, absoliučiai gali ir aš mačiau ir yra ir netgi, net jeigu, pavyzdžiui, paimti klasiką Collinso From Good to Great, reiškia penkto lygio vadovas, tai yra vienas iš faktorių, kuris lemia organizacijos išskirtinę sėkmę, išskirtinį rezultatą, yra dažnai labai kuklus vadovas, labai vadovas, kurio ego yra nedidelis. Bet ir jisai kartais elgiasi kaip labai panašiai, kaip elgiasi intravertai. Jis dažniau tyliai negu kalba, jisai klauso. Tai čia yra tiesiog atsakymas taip, ir dėl to verta tikrai link to eiti. Ir vienas, ir aišku, tie visi dalykai, kuo intravertas galėtų būti geras toje vietoje. Tai ypatingai dabar, kada taip stipriai lemia organizacijų rezultatą santykiai, emocinė kompetencija žmonių. Tai būtent vat, klausantis žmogus, o intravertai vis dėlto, sakykime taip, ne tik intravertai, kiek labiau linkia intraversija, nes čia vis dėlto mokslo ginčiasi, kad tokių polių visai nebėra. Ekstremalus intravertas, ekstremalus ekstravertas, taip nebūna, kad ten yra persidengimų ir labiau yra polinkis tam tikras. Tai gali būti atgytas per laiką. Tai gebėjimas, reiškia, klausyti, patylėti, kada reikia, jisai yra tas daigas, kuris atveria kitus. Ir tokiu būdu emocinė kompetencija labai padeda intravertams sukurti tinkamus, produktyvius santykius su pavaldiniais arba su kolegomis. Tiesiog. O taisyti, manau, kad čia toksai, tu pridursi, aš tikiu, tai probėgšmojimu, reiškia, per klausimą bėgant. Taisyti, aš manau, nieko nereikia. Reikia tiesiog suprasti, ką aš čia veikiu, kaip vadovas. Ką aš čia veikiu, kokia mano funkcija. Ir tada klausimas, ką aš turiu daryti, kad tą funkciją gyveninčiau. Ir tame įeis tokie momentai, kad, pavyzdžiui, reikia eiti pa žmonės ir kalbėti su jais, nors nesinori. Nors mėliau sėdėtum vienas ir krapštytumės, bet tu negali pasiekti rezultato, jeigu tu neini su jais kalbėtis. Ir tai, iš esmės, žinai,
naudos paieška, vėlgi vėl pradėjau, žinai, nu, nauda. Kaip aš atnešiu naudos dabar organizaciją, jeigu aš eisiu pa žmonės ir su jais kalbėsiu. Ir čia, ir gerai žinia, kad išmokstama, nes didelė dalis konsultantų, pavyzdžiui, kuriuos mes turim pažįstame, yra labai linkę intraversiją. Aš esu labai linkęs intraversiją. Jo, tu esi tam tikrą prasme, jo, irgi mes vienišiai, žinai, tokie, bet ir vadovų labai daug pažįstu. Ir man pačiam kažkada teko perlipti stipriai per save. Aš prisimenu savo puikiausią universitetą, kad aš per seminarų žinodavau atsakymą, bet neišdrįsdavau jo pasakyti. Man buvo baisu. O dabar mes tik šnekam prieš didelės auditorijos ir tai atsitiko ne savaime, bet per laiką, kada supranti, kad reikia daryti įtaką. Tai čia toks mano variantas. Sakai, papildyk, nes tikrai yra ką papildyti. Jo, žinai, iš vienos pusės ir galbūt net ir lengva būtų papildyti, arba iš kitos priešingai. Labai sunku, aš pats esu intravertas. Ir ar tai ten testais, ar ten tokiais bendrais, kaip kur energija įsikrauta, kur aš ją pasikraunu ir taip toliau, taip toliau. Tai aš mokiausi tam tikrą prasme būti ekstravertu ir man atrodo, kad aš ganėtinai gerai išmokau, kaip kompetencija, jeigu taip galima įsireikšti, bet aš labai daug išvargdavau. Aš tikrai laužiau save, išvargdavau ir tada man tokį įsijuoką, žinai, buvo, kad aš keli metai atgal, žinai, buvo aš. Su tėvai išnekėjau, su tėvu išnekėjau, jis sakau, žinai, iš kaip čia susižiūrėjau, kad man atrodo, aš esu intravertas. Tai jis klausiu, tai kad tu visą laiką ir buvai intravertas. Ir man tada, tai, žinai, tokia punkt, kad tam laikotarpį, nu, žmogus prisiverčia kai kuriuos dalykus išmokti. Išmokti ir atrodo susigyventi. Ir čia man, žinai, tokia toptelio kažkada skaitytas tokia įvardinimas. Aš labai jam pritariu kiekvieną kartą, jeigu yra, aš nu, stengiuosi tai palikt, kad tai būtų nu, toks savaiminis suprantamas dalykas, kad yra krūva žmonių, žinomų, nežinomų, nėra skirtumų. Čia mes galime ir tuos garsiuosius vardinti, tiek lietuvius, tiek užsieniečius, kad vieni ten mėgstant tos bačkos būti ir sakyti. Asmeninis brandas, tarkim, ten žinomas Maskas, Bransonas, bet ką, jų neimit, kaip sako. Vieni jiem reikia senos, kitigi po vieną tyliai ramiai. Vieni ten mokosi per knygas, kitigi mokosi per konferencijas, kitigi eina per tą tokią asmeninę praktiką ir taip toliau, ir taip toliau. Vieni rezultatus siekia ten užmotyvuodami apie didelę idėją. Paskui tada jų ten komandos nariai daro dalykus, kitigi patys daro daug dalykų. Nu, įvairių variantų yra. Esminis dalykas, kas vienyje tuos žmonės, tai yra, kaip taisyklė, jie visi žino, kas jie patys yra. Ta darba, tą namų darbą jie jau būna padarę. Įsigryninę, kas jie patys yra, pasitikrinę, kas yra jų stiprybės, perkošę eilę kartų, n kartų tuos savo ir vertybinius pagrindus matyti. Ir iš amžių, žino, ne tame, kad tau, žinai, ten 20 metų ir tu, žinai, visur gali suspėti. Tau 3-5, kem 5, tu jau pradedi visai kitus dalykus tada žiūrėtis. Ir čia tu klausimas yra, geriau save pažinus, kaip tu gali prisidėti prie to geresnio rezultato sukūrimo. Atitinkamai, jeigu tu esi vadovas ir jeigu tu esi savininkas vadovas. Nes tai skirtingi veiksmai bus. Užduotys, kultūra kitokia, kurią tu pieši, prie kurios tu pats prisitaikysi, kurią tu pats bandysi sukurti, stengsiesi įdiegti savo žmonėm. Vat būtent per šitą dalyką, kai kuriuose vietose, kai kam bus labai paprasta net ir deleguoti, nu, kabutėse, deleguoti garbę kitiems. Savo tyliai, ramiai darai tai, kas tau reikalinga, o tiem, kuriem reikia tavo komandoj šlovės garbės, jie nueis, žinai, duos interviu, pranešimą skaitys, o tu savo ramiai, nu, didžiuojasi aš tuo žmogum, jie didžiuojasi, juo didžiuojasi. Nors aš esu tas, žinai, sraigtelis, kuris eismą reguliuoja. Nu, kiekvieną savę, tai man visą laiką tas yra pažink save. Tarp kitko, juokas jaukais, aš žinau, net nežinau, ar tinkama čia sakyti, ar ne, yra tokia knyga, vadyba pagal Sopranus. Lietuviškai, sena, labai sena, aš ją kažkada radau ir aš jį nusprendžiau ją pirkti, todėl kad aš atsiverčiau, varčiau puslapius, tiesiog knygynę pasižiūrėjau ir ten, nu, tipo Tonio Soprano reikalas ir sako, nežinau, niekas čia neužpypins, bet nu, ką padarys, čia sako, čia
Čia aš esu tas B, kuris eismą reguliuoja. O, sakau, čia bus gera knyga, pasiėmiau, nusipirkau, perskaičiau. Bet šiaip super, gera knyga. Bet turbūt jau leidimo nėra lietuviško, bet ten tai priebė ir paprastai lietuviškai. Taip, kaip turėtų būti. Tai, tai va, nu, bent man atrodo, tokie būtų mūsų pastebėjimai. Čia manau, tai taip. Tie, kas jeigu įsijungėt, ką tik ir galvojat, ką čia tos dvi galvos daro, tai čia ir yra dvi galvos geriau, sveiki atvykę, jeigu čia esat, mano vardas Povilas. Kitam ekrano gale Saulius. Ir laidos formatas yra labai toks paprastas. Klaus, ko nori apie gyvenimą darbe ar kažkas tai panašaus. Vadovų konsultantas, koučingo specialistas. Ir mes iš savo pusės, iš savo daržinės, varpinės galim atsakyti kai kuriuos klausimus, tai atsakom į juos tiesiog čia arba mūsų profiliuose. Tai toks tas formatas, 10 kartų jau vykstantis procesas ir džiugu, kad ne vieni čia mes esam, o esam kartu su rėmėjų audioteka.lt. Taip, ir tai yra, ko gero, šį kartą priklijuosim ir šitą dalyką čia neišvengiamai reikia paminėti, vis dėlto, kad yra šios savaitės knyga su kodu dvi galvos iki Liepos 28 dienos ir knyga yra, nėra vadybinė knyga, bet jinai yra publicistika apie vadybinius sprendimus. Ir tai yra John Carreyrou blogas kraujas. Amerikoje McKinsey pripažino kaip bestsellerį, kaip šitą Bilas Geisas labai gerai apie atsiliepę New York Times'as ir panašiai. Ir John Carreyrou yra žurnalistas, bet jis labai gerai pagavęs yra va, tas aštrumą verslo darymo, kartais ant sažiningumo, nesažiningumo ribos taip pat. Tai labai rekomenduojam, dvi galvos 10 pasmenų, pirmin. Arba dvi galvos 20. Atsiprašau, dvi galvos 20 kitas kodas, bet kuriom kitom audioteka.lt knygom, jeigu šita netinga, arba jau galbūt turit, o norisi kažkurių tai kitų, tai visada dvi galvos 20 kodas, 20% pigiau, bet kuriom knygom, savaitę, kas savaitę, special kodas, dvi galvos, tai yra vienintelė knyga, šiai savaitai blogam krauju. Sorry, Sauliau, pertraukiau. Ne, tai šis, tam mes čia ir esam, kad mokytumėm vienas kitą mandagumą, viskas gerai. O, kaip čia klausyk, taip, suvinioja viską, nu jėga. Aš žinok, ar turime klausimų eteryje gyvų? Dabar matau, kad eteryje nėra, tai gal tu turi iš savo klausimą? Jo, aš noriu tam tikras papildyti, aš neturėjau šitą klausimą iš šią savaitę. Jis išlindo iš tavo atsakymo, į prieš tai buvusių klausimą, ir jis išlindo dėl to, kad jis nuolatos išlenda per mokymus, per konsultacijas, ir jis yra nuolat, ir man sukidomi tavo nuomonė. Mes dažnai kalbame apie tai, kad jeigu nori būti efektyvus, jeigu nori daryti reikalus, reikšmingus reikalus, pokyčius ir panašiai, turi labai gerai žinoti save, pažinti save. Žinot, kas yra tavo vertybės, motivacija, kas tave motyvuoja, kas drivina, taip sakant. Šiaip tiesiog pažinti save. Senasis sokratoriškai principas, pažinti save, be ko iš principo sunku galas padaryti. Tai mano klausimas tau yra, kaip pažinti save? Nes man mes dažnai to klausia. Ir aš, tai sakant, kartais užstringu atsakyti, nes pamirštu, ką prieš tai sakiau, tai gal tu to žinosi. Kaip pažinti save? Kaip vat, aš esu biuro arba įmonės darbuotojas, vadovas, padalinio vadovas? Kas būčiau? Noriu būti efektyvesnis. Esu mokytojas, esu gydytojas, esu bet kas. Ir ką aš turėčiau daryti, kaip tu jauti, ką patartum, tam, kad geriau save pažinčiau, kad galėčiau daryti korekcijas. Kartais aš pradedu galvoti, kad, žinai, arba mes taip lėtai turim įsivažiuoti šitą dalyką, arba tuos klausimus pasiruoš, žinai. Nu, bet okei, okay, bandau. Bandau. Vienas, kas man iš karto šauna į galvą, aš nežinau, ar tas pats tinklapis, ar tas pats puslapis dabar bus, bet ten yra Gallup ir kažkas, Clifton, ar turbūt, nu, tiesiog yra Gallup Strength Finder. Keletą metų atgal aš išbandžiau vieną tokį įrankį, ten keliasdešimties, gal 20 Jungtinių Amerikos valstybių dolerių toksai, žinai, įrankis, nu, kur testas, kur tau duoda klausimą, teiginys labiau, ne klausimas, teiginys ir tau reikia pasirinkt labiau taip arba labiau ne, kažkuria tai pusė, žinai, ir ten, kuo greičiau atsakinėjai, tuo greičiau jie keičiasi ir jeigu ilgai galvoji, pasikeičia klausimas, tau duoda vis kitą klausimą. Ir ten tau duoda 5 tavo stiprybės. Aš, žinai, šiaip visai šitais tokiais, aš juos kartais vadinu tokiai ofiso horoskopai.
Nežinau, gal tai taip žinai, blogai sakau, bet nu, man tiesiog toks truputėlį astrologija šito ofiso, žinai, biuro astrologija, bet mane labai taip teigiamai nustebino. Man patikė penkias mano stiprybės, kur aš labiausiai turiu koncentruoti savo dėmesį ir jeigu aš tai darau, efektyvumas turėtų didėti. Ir kaip tik tuo momentu buvo dalykas, kad aš galvoju, kad aš koks truputėlį išvargęs, aš taip pradėjau, žinai, stopint kai kuriuos dalykus, taip pristabdyt, kažko nedaryt, lyg apgalvot apie kažkokį, tai žinai, susiliejimą su, nežinau, su visatom, taip toliau, gamta, žinai, apsikabint medį. Ir man ten... Palauk. Ir man vienas iš tų pasakymų buvo, kad reik daryti daugiau. Kame reikalai, žinai, kaip čia daryti daugiau. Ir paskui pasitikslinimai ten yra, nu, pasitikslinė arba galiu užsisakyti konsultaciją iš jau to specialisto. Ir aš paskui pradėjau suvest galų, žinai, kad visada, kada aš darydau kažko tai daugiau, kryptingai ir daugiau, nesimėtant, bet daugiau, kada aš daugiau užimtas, kada man tai būdavo ir kaifas didesnis, ir nuovargis smagesnis. Čia tai, žinai, kaip gale dienos grįžti, jau ten tiek nusikalęs, kad net kaldros negaliu įsiklot, bet faina. Tai vienas iš tų momentų buvo, kad, okei, tvarko, ir aš atsimenu, nuo vidurinės laikų šitie procesai taip vykdavo ir aš labai jais buvau patenkinęs, paskui galvoju, kad pervargau, daug darau, dar kažką, ne, nevelnio, čia buvo tik pasiteisinimai, tai vienas iš tų buvo tas va, testas. Man jis labai padėjo, aš jį galiu drąsiai rekomenduoti, puslapį galima internete susirast. Šitas dalykas ir kitas dalykas, kiti du dalykai, tai yra tai, ką aš išmokau, galima sakyti taip, iš mūsų bendro pažįstamo Ryčio Juozapaičio. Man jis yra Zeno guru, mokytojas ir taip toliau. Jis mane pamokė tam tikrų dalykų ir aš nuo to laiko medituoju. Medituoju ir, kad ir kaip tai keistai atrodytų, bet žinok, 15-oj, 20-oj minutėj kažkas cvinktelį ir kalba yra apie tą tokį va, vystymosi atsakymą. Ir aš kartais randu tuos dalykus. Ką man reikia daryti arba ko man reikia nedaryti. Tai čia antras dalykas ir trečias aš tada pasilikčiau dienoraščio rašymą. Kad ir kaip keistai kitą kartą tai skambėtų, bet va, net ir va, dabar buvę dvi dienos su vadovu viena komanda. Aš žinai, kuo toliau tuo man aiškiau tas darosi, kad kuo daugiau to softinio varianto, tuo jis labiau hard variantas yra. Tai šitie tokia praktika, nu, visada pasiteisinanti, jeigu tai darai disciplinuotai. Ne tame, kad, nu gerai, tai aš eisiu pamedituoti. Nu, žinok, meditavau, nei velnio nesigauna. Nu, aš nusipirkau dienoraštį. Aš, žinok, rašiau, vakar rašiau, tai vakar nieko nebuvo, nu dar šiandien parašiau, jeigu nieko šiandien nebus, tai irgi tada mes jau. Tai čia ne disciplinuotumas. Tai aš bent tuos tris vardinčiau, žinok, ir per laiką ta branda, žinai, tam tikra ateina. Ir tai nėra per laiką turiminį branda, kad nuo tokio ir tokio amžiaus. Branda gali, žinai, būti vienas žmogus 25, brandesnis už 40. Tai... Gerai, kad nebus 47, pavyzdžiui. Ne, tai nenorėjau čia, žinai, tiek jau šokti. Aš jaučiu tą pauzę tokį. Žiūrėk, aš noriu labai akcentuoti tą drausmingumą. Drausmą iš to, kad tu pasakėjai labai teisingai ir akcentavai, čia yra, kaip mano vienas klientas sakė, tai man, nu, rašyt, kai aš turiu ką rašyt. Ne, tu rašai, nes turi, nes dar laikas rašyti. Dabar laikas rašyti yra. Ir apie tą rašymą, tai mums vis laikai prisimink, kad mes, jeigu rašom, ypatingai, jeigu tą darom, žinodai, arba kaip čia, užgniaužia vidinį kritiką, tą, kad mes suprantam, kad nieks neskaitys. Mes žinom, kad mes padarysim veiksmų, kad nieks neskaitytų. Dėl to mes galime parašyti tai, kas iš tiesų rūpi. Kai mes rašom tai, kas iš tiesų rūpi, mes reflektuojam, permastom dar kartą, kas rūpi. Ir tai tampa patirtimi, tai tampa kažkai, turėti tam tikrą pasmaištą dalyką. Tai va čia disciplina ir rašymas, paleidžiant, rašymas, nekritikuojant viduje savęs. Nevertinant savęs, o tiesiog paleisti yra labai... Ir čia nėra kažkas mistiško, tai tiesiog procesas, mąstymas raštu. Jis labai daug duoda. Aš pridurčiau apie tavo tų trijų, dar vieną prastutį, kurį dabar ateina galvą, su kaip vienas. Negalvau, dažnai tam rekomenduojam. Yra tas feedback, žinai, nu, grįžtamas ryšys vis tiek. Kadangi mes ne vieni,
šioje žemėje vaikštom, o tuo pačiu metu turim aklų zonų. Tai yra, kur savęs nematom, nepažįstam ir tam galim padėti kiti. Žmonės, kuriais mes pasitikime, gali pasakyti mums, kurioje vietoje mes elgiamės kažkaip vienaip arba kitaip. Tai čia labai svarbus dalykas yra, mes galim tikėtis, kad jie pasakys, bet jeigu mes jiems nepadėsime pasakyti savo nusiteikimu priimti tai, ką jie pasakys, tai jie nepasakys tiesiog. O pasakys tai tada, kad jiems truks pionkė, kokį grubį kalbą. Kada jau pramuš visus išmuškamčius, tada pasakys, bet tada mes jau nebegyvėsim girdėti. Ir tai neturės jokios įtakos mūsų elgsenai, o turės tik tai mūsų įtakos mūsų santykiam. Tai va tas, vat, kada tu esi atvira, ir tai nėra lengva. Ir žinai, aš kuris pažiūrėjau į veidrodį, galvoju, man gali būti sunku, kai kuriam žmonėm pasakyti tai, kaip, feedback apie tai, kaip aš elgiuos. Ir aš tikrai turiu tokių situacijų, kad man nepasako, nors galėtų pasakyti. Ir, bet aš labai džiaugiuosi, kada pasako. Bet reiškia, mes abudu padirbėjom šitą vietą. Aš padirbėjau to, kad aš paskatinau pasakyti man, kad aš priimsiu. Ir žmogus padirbėjo, nes jam rūpi. Aš rūpiu, dėl to jis man ir pasakė. Tai va, tai gali būti priimant. Nes čia didžiulė dovana yra, kad išgirsti žmonių, kuriais tu pasitiki, kas tu esi, koks tu esi, kaip tu elgiesi. Tai čia papildomai to damučių, dadėčių, pridėčių esi. Aš žinai, taip pusę kiek žiūriu ir į laikrodį ir galvoju, dar kiek čia plės tą pačią temą galima, nes aš kelis klausimus labai panašius esu gavęs, bet jaučiu, kad galbūt persikels dar kitur ir tų tipsų galbūt net, jeigu taip galima įsireikšti, jų tikrai bus. Bet kad nesuplakti visos vienos temos į tą pačią, žinai, aš dar turiu kitokį klausimą. Toks įdomesnis truputėlis, žinai, bus. Ir gerai, žiūrėk, aš paskaitau. Bet aš turiu teisę neatsakinėti, pavyzdžiui, ne? Nu, aš turiu teisę. Vat nenorėjau, kad šito pradėtum sakyti. Nu gerai, pirmi. Ok, žiūrėk, kai aš gavau tą klausimą, tai jisai atrodė skambėjo taip, bet jisai buvo su kabutėm vienas dalykas. Paskui aš gavau patikslinimą. Įmonės vakarėlis. Renginys ir paskui įmonės. Aš įsivaizduoju, kas tai yra. Tai. Darbų kobalius, kaip sako, važinai. Truputėlį informacijos yra, kad geri rezultatai, gerai pavarėm, pasiekėm nemažai. Prisidirbau, kabutės, prisidirbau. Ką daryt? Ja. O ten nebuvo detalių daugiau, ko prisidirbo, tai, iki kokio lygio prisidirbo. Žiūrėk, kame reikalas, man tada iš karto, žinai, nu, bet kokio atveju, jeigu pasiliekama kažkas, tai tu pradedi kurti kažkokio filmo, žinai, dalį, žinai. Ir man tada iš karto susidėlėjo toksai, aš turėjau irgi darbuko balių ir mano žmona yra iš darbuko. Bet tai nebuvo kažkoks prisidirbimas, tiesiog mes susipažinom tenai, mes skirtingose miestuose ir taip toliau. Čia kita, žinai, netarnybinis romanas pagal tą tiesioginį, žinai. Ir man pirminė mintis, kad, okei, jauni, ten tratatau, žinai, nu, prisidirbo. Žmogus patikslina. Prisidirbo, tai reiškia, kad vadovam pasakė, ką iš tikrųjų galvoja apie juos, kai jau buvo gerai kondicijos, žinai. Tai va, sako, ką daryt? Ką daryt, sako? Nu kaip, kristikojas, nu. Dabar va ateiti darbą, reiškia, ir kristikojas. Sakyt, aš visai taip negalvoju. Šitis, paaiškiai, ne, man čia išsprūdo. Jo, paprastai išsprūsta tokias situacijas su žmonėm, kaip tik tai, apie ką jie labai ilgai galvoja, daug galvoja. Aš irgi tai, jo. Čia kai to, každai šutkė, jas dolė šutkė, ir kitas sako, tai ne, dolė prav, ne, dolė šutkė jas. Jo. Nu ką, prisidėjau, visų pirma, tai galvot apie tai, kad nu, atgal plionkės nebeatsuksiu. Ir čia visai tas pats principas, tai yra fokusuoti savo dėmesį, tai ką gali padaryti. Ir manau, kad čia yra puikiai proga inicijuoti pokalbį su vadovais, vadovu, kuriam prišnekėjai, sakyti, nu, vat, aš taip jaučiuosi. Ir aš noriu, man patinka čia būti, man, aš noriu čia toliau save matau. Ir aš tikrai manau, kad galiu būti naudingas ir aš tikrai manau, kad yra dalykų, kuriuos mes galim patobulinti, kuriuose mes galim būti geresni. Ir aš norėčiau juos išsakyti tiesiog dabar, jeigu tai yra įmanoma, arba mes sutarkime laiką, kad aš tą padarysiu.
kaip sakant, pasiruošti pokalbį ir tą viską, ką ant emocijos išsakėjai, išsakyk argumentuotai, racionaliai, laiku, geriausia susitarus. Mhm. Ir tiesiog tai pasakyti, aš manau, kad toks yra suaugusių žmonių elgesys ir jis labai sudėtingas yra, jis nu, toks yra sunkus. Ir taip norisi tiesiog nuimti įtampą tą kaltės momentą arba baimės momentą ir tiesiog paimti pasakyti, apsimest, kad nieko neįvyko, arba atsiprašytų, aš tada atsiprašau. Bet tai yra tam, kad išsaugot savo psichologinį komfortą. Bet jeigu iš tiesų tave kažkas labai užknisa įmonė ir tu nieko dėl to nepadarysi, tai tave tai užknis dar labiau. O dar labiau užknis tai, kad užknisi pat save to, kad nieko dėl to nedarai. Ir tada užbūtas ratas. Tai manau, kad čia tik yra reikalingas pasiruošimas ir įėjimas. Ką tu galvoji? Jo, tai čia vienareikšmiškai iš to, žinai, kad suvaidint, kad tai, žinai, alkoholis, aš nieko neatsimenu, tai greičiausiai niekur nebuvo, tai čia yra toksai, vat, apie tą situaciją, žinai, čia bus pasiteisinimas, bet jis tikrai neduos tau jokių rezultatų. Vienas dalykas, kitas labai svarbus dalykas. Aš dar, žinai, taip bandau persižiūrėti ir iš tų žmonių, kam tai buvo pasakyta pusės, tiesioginis vadovas, netiesioginis vadovas. Gal jie neprisimena tiesiog. Vienas dalykas, kad gal ir neprisimena, lai, kad ir kas ten bebūtų, gal juoko formą priims, ar nėra skirtumo, bet jeigu tas žmogus sąmoningai susižiūrės, jisai jeigu pirmas pradės kalbėti, jau tu pralaimėjai. Va šitoje situacijoje dėl to labai svarbu, kad kitą kartą nueik, ne kitą kartą, bet kada gali artimiausių metų susiderint tą susitikimą pasikalbėti ir jeigu, čia iš tos geros, gerojo scenarijos, jeigu vadovai yra sąmoningi kalbėtis apie šitus dalykus, jie suvokia, kad ne viskas yra gerai. Ir tai yra pats laikas pradėti šnekėti. Užsukt šitą visą reikalą, įvardinus, kas yra, koks tai galėtų būti, galbūt net ir sprendimas, užakcentavus, kodėl būtent taip yra, aš nežinau detalių, čia žinai, bet pats principas, nes tokių atvejų tikrai būna. Tikrai būna tie, žinai, parūkimo kambariukuose šitos kalbos, ar ten tambalio, ar dar kažką tai panašaus, tai jeigu tai dabar bus palikta, tai va tada bus tikrasis prisidirbimas. Jeigu šitas buvo kabutėse, tai tada bus be kabučių prisidirbau ir nebesprendžiau šitos situacijos. Ir čia labai susiję su tuo. Čia yra atsakomybė, kas dabar toliau jums spręs šitą reikalą. Šitoje situacijoje, man atrodo, visada turėti tas, kuris pirmas tai ir įvardino. Kad net jie irgi prasprūdo, dabar reikia jau susitvarkyti. Ir tikrai bus į naudą. Jo, jo, tokie dalykai net kartais pramuša. Jo, tai jau pats laikas. Blogai, paskui, aišku, pramuša. Jau. Nu va, taip mes po truputį. Priartėjom ir prie pabaigos. Faktiškai taip. Ir čia dabar, aš turiu pasiūlymą dėl kitos savaitės klausimą, bet paskui, tu turi pasiūlymą kitą savaitę? Aš noriu, žinai, aš galvoju, jeigu šitas buvo mano, tai galbūt mesk tu tada tą klausimą ir ruošimės. Šitas savaitės, nu gerai. Bet aš manau, kad mes prie to prieisim, man įdomu, mes visą laiką truputį leptarim, tai ką veikiam, tai pagalba, kaip tavo šitas kursas eina, tu jame kažkaip aktyviai dalyvauji šiuo metu, ar tiesiog eina automatu tavo šitas. Oi, ne, čia, man, žinai, man tokia praktika labai patinkanti yra, kad aš tame dalyvauju, yra kursai, kur aš palikęs ir komandą mes susidėlioja tą vadinamą mokėk, kiek gali, tai yra kursas, kada jis yra įrašytas, aš kada tai padariau, ir kas be nori, gali pasimti, nusistato patį savo kainą, kurią nori mokėti, susimoka, man pasidengia ten minimalus kaštai ir viskas. Aš ką sukūriau, įrašiau, suruošiau dalomąją medžiagą, imkit naudokit. Ten, kur aš pats dalyvauju, na tada ir kainos yra kitos. Tiesa, jau vieną savaitę praėjus iš 6, mes turėjom 4, na, grubiai sakau, 4 valandas virtualaus bendravimo. Pirmas modulis, paskui 1,5 valandos po kelių dienų tokį follow-up, žinai. Pirmadienį pavadinkim, tai viena savaitė tokia bendra, jau ir su įžvalgom, jau ir su nerimu, kas čia toliau gaunasi, jau ir su pabandymu, jau ir pamatymu, kur visa tai veda, tai va ten yra apie ryšį kuriančius dialogus, arba kaip praktiškai rasti savo gyvenimo būdą per brūkšnelį tokį kasdienį įprotį tiek vadovam, tiek žmonėm dirbantiem su komandomis, arba tiesiog esantiem komandos narių dirbantiem su žmonėm, vat kaip rasti metodikas ir savęs pažinimui ir bendradarbiavimui su kitu žmogum, kad ryšys būtų tvaresnis. Tai toks coachingo mokymasis internetu, raktinis žodis yra coachingas.
bet kad jį patikslinti yra ryšį kuriantis dialogas. Ir va, šešios savaitės, tai puslapį, kas norės, ar įrašus paskui vėliau turėti, ar dar prisijungti į grupę, bendrauti, bendradarbiauti, tai norą aš paliksiu. Tai yra tai, kur aš dabar susikoncentravęs ir tai yra žingsnis coachingo mokyklai gyvąją, tik dabar klausimas, kaip viskas dėliosis, nes dar kol neaišku, kiek bus gyvų susitikimų arba kaip gyvus keis sama situacija COVID-o reikalų į virtualius, tai ruošiamės rudenį gyvai programai, gyvai coachingo specialistų rengimo mokyklai pagal ICF. Tai čia dar yra tik tai pirmas žingsnis į ten, į gyvąją mokyklą, dabar tokia, žinai, interaktyvi, virtuali, internetu coachingo mokymosi programa. Aš pats dalyvauju, dalinuosi patirtimi, dalinuosi savo įžvalgomis ir tuo pačiu perteikiu tam tikrą informaciją iš savo patirties, kaip programos autorius. Tai aš gyvenu tuo, Sauliau, kuo tu gyveni? Jo, aš irgi ten tuo irgi gyvenu ir tais dalykais, kuriuos minėjau. Na, kartą mes dabar šiandien turėjom tik sutampą dažnai, kad mes turim tą pačią dieną. Na, taip, nesutampą, tai turbūt sutampą. Mūsų tas planas baina, šiandien turėjome ketvirtą susitikimą. Vienis Batušaitis dalinos įžvalgomis apie ateities organizacijas, kaip jos veiks ateityje. Tai labai įdomi medžiaga. Ir dar uždaro grupė, jinai jau susiformavusi yra, bet matyt, kad tokį formatą mes laikysim, kažkaip judinsime toliau. Kitą savaitę turim Vidą Petraitį apie Lyną. Tai toks, reiškia, bandymas padėti žmonėm vadovams sudėlioti savo planą B. Tai yra, kitaip sakant, būti pasiruošusiam daryti sprendimus, kai ateina laikas juos daryti, o ne pavėluoti juos daryti. Reiškia, būti tikrai kompetencijai tą sprendimą daryti. Tai toks visai faina patirtis ir man pačiam yra labai geras mokymasis, nes aš pačiam tokiam iš Dainiaus pranešimo Batušaičio, pasižiūrėkite žmogų, Dainius Batušaitis, daug visko pasisėmiau savo pačiam, man buvo labai įdomu. Tai čia tiesiog aš peliai pasimokiau šiandien. Klausyk, o įmanoma, jeigu jau jūs vis tiek įsivažiavę, ar prisijungti ir pamatyti įrašus? Yra žmonėm galimybė? Ne, mes tai laikom, ne, mes tai yra ta galimybė tik tiem žmonėm, kurie buvo užsigistavę iš pat pradžių, okay. Kurie, reiškia, jie tada gauna uždaro grupėje įrašus, peržiūrės, gauna namų darbus, sekam tos dalykus ir pat tos mokymosis vyksta. Bet mes tikiuosi, kad tokių modelių turėsime daugiau. Jo, tai kas nespėjo dabar, tada bus planas B kitas ir apie jį mes planas B bus, ja. Bus planas B. Nu va, o čia ką, dvi galvos geriau. Povilas Patrauskas, coachingo specialistas, kaip jisai pasisakė vienareikšmiškai. Saulius Jovaišas, kaip vienareikšmiškai ir sako, ir visi kiti jį tokį žino, tai yra vadovo konsultantas. Nu tai va, ir mūsų puikus rėmėjas Audioteka LT, su šios savaitės knyga, John Carreiro blogas kraujas apie startupų vieną istoriją, iš tų vieną startupų istoriją, labai tokia visą apimanti tokia labai. Ir 50% nuolaidas su kodu dvi galvos, šitą nuolaidą galioja iki Liepos 28 dienos ir nuolaida dvi galvos 20, tai 20% nuolaida visom kitom audioteką knygom, kurią dovanoja tie žmonėm, kurie mūsų žiūri čia, gyvai, žiūri po to įrašus Facebook'e, žiūri LinkedIn'e ir žiūri kanaluose Paulas Petrauskas Pro YouTube'e ir mano vadovavimas LT. Ir vat, taip pat mes į pabaigą klausimą, aš nepamiršau, ką turiu pasakyti. Nugi, smalsu. Koks jisai buvo, Sauliau? Mes kažką panašaus turbūt esam šnekėję, bet man atrodo, niekada nevėlu. Apie tai kalbėti toliau, tai yra, vadovas niekaip nedaro reikiamų sprendimų. Yra tokia situacija, kada darbuotojai supranta, kad vadovas nedaro, arba per lėtai daro, arba atidėlioja padaryti sprendimus, ką daryti darbuotojams, ką daryti kolegom, kad paskatinti vadovą vis dėlto padaryti sprendimus, arba su ta situacija, kaip ją išspręsti, kada visi žino, kad reikia jau dabar, o to dabar nieks neįvyksta. Tai vat pabandysim pasavadės pašlikėti apie tai. Pradėsim nuo to galbūt. Taip. O tai bus pirmas klausimas, kurį aptarsim, o paskui, kaip ir kiekvieną kartą, lauksim gyvame eterį arba per visą šią savaitę tiesiog siūskit pasauliui į socialinę mediją ar Facebook, ar LinkedIn, ar man, ar laiškais. Konfidencialumą mes garantuojam, neįvardinam, kas ten ką pasakė, tie, kurie drąsesni ir paprastesni, galbūt klausimai iš jų požiūrio kampo žiūrint, tai visą tai gali rastis ir gyvai, mes tada imam juos ir aptarinėjam, tai kitą savaitę turim klausimą pirmąjį, kitą savaitę ir knygą pasiklausyt turim. Sauliau, kada kavos? Gyvai. Dėl to mes ir klausinėjom vienas kito, kad lygiai nesustinkam gyvai. Būtent. Susitarsim. Gerai, susidarinsim. Tai tikiuosi, kad buvo naudinga, visiems pažiūrėjau. Dėkui Jums už dėmesį ir Sauliau, dėkui tau. Ačiū už idėją ir tęsim ją toliau. Laimingai, sėkmės tau. Iki.